Aš tikiuosi, kad jums teko jau girdėti tokį kūrinėlį, Kanoną D. Paskutiniais metais jis labai populiarus. Gražus, labai naudingas tuo pačiu. Ir siūlyčiau pakroti tokį kaip pratimą. Pradžią. Ir vis dėlto ne nuo D akordo, o nuo C. Nes bus mažiau bar akordo ir bus truputį lengviau kairės rankos pirštams. Ir tuo pačiu labai naudingas pratimas dešiniai rankai. Kadangi reikės išmokti tokį arpedžio, kada bosas ir A pirštas, ar ne, užgaunamas kartu. Kartu. Nes jums tikriausiai teko girdėti, kada groja arpedžio, atsiranda dar kaip papildomas garsas, ar ne? Pavyzdžiui, aš jau nepakeliu minčių apie tave. Girdė, aš turėjau mum jau įprastą akordą E, bet dar girdėjote ir melodiją. Kaip tai daroma? Tai paprasčiausiai aš turiu naudoti arpedžio, kad išgauti melodinį garsą, tai dažniausiai naudojamas kartu su bosu. Ne, aš turiu bosinę liniją, melodinę liniją ir šitus du pirštus akompanimentą. Tai grįžtu prie to kanono. Akordas C, kaip matysite, ir praeinau toks arpedžio. Kartu ir paskui po vieną pirštą. Paskui akordas G. Ir matysite, pastatymas dešinėje rankai labai naudingi, nes ne visą laiką aš groju arpedžio tik pirmoms trim stygom, bet šitos tris pirštus perstatau aukščiau vieną stygą, ar ne? Tai grodami šį kanoną kaip pratimą ir pasimokite perstatyti pirmas tris, tada ketvirtą, antrą ir trečią stygą ir netgi pakilsim aukščiau iki penktos, ketvirtos, trečios. Grojam G akordą, galim nespausti pirmos stygos, nes jį neužgaudama, kadangi perkeliam arpedžio aukščiau. AM akordas, vėl nuo antros stygos. EM. F, pakeliu dar aukščiau. C, leidžiu žemyn. F, dar aukščiau. Taigi, aš mokosi ne tik arpedžio, šiuo atveju su dešinė ranka, bet suprantu, kad aš galiu keisti aukštį, pastatymą dešinės rankos. Tuo pačiu šitame kanone, mūsų, kaip pratimo, kurį grojom, yra naudojami akordai, kurie tarpusavė draugavė harmoniškai. Akordas C, akordas G, akordas M, E, M, F. Na, tik net vienas, du, trys, keturi, penki akordai. Ir šitas akordų junginys, arba tiksliau junginiai, C, G, F, A, M, E, M, labai dažnai yra sutinkami įvairiausiose dainuose ir kūriniuose. Taigi jums bus tuo pačiu kaip ir pratimas kairiai rankai pasimokyti jungtą akordus. Ir kada mes grojame arpedžio, tai mes turime šiek tiek daugiau pastangų įdėti į kairę ranką, kad viskas švariai skambėtų. Nes jeigu aš groju akordą ir kažkokia vasyba neskamba, katastrofos jokios nėra. Bet kada jau grosiu arpedžio ir neskambės, nu bus negražu paprasčiausia. O prisimenat kaip muzika? Nėra teisinga ar neteisinga. Muzikoje turi būti arba gražu, arba visai nereikia. Taigi, taip pat suprasite, kad kairiai rankai, kada grojame arpedžio, nebūtina spausti visus pilnus akordus. Ar ne? Aš, pavyzdžiui, turiu akordą C. Aš galiu nespausti antro piršto, nes vis tiek ketvirtos stygos šiuo atveju nenaudoju. Kaip ir G akorde, aš galiu nespausti tiek pirmos stygos, tiek penktos, nes bosę naudosiu tik tai šeštą, ne? Taigi galiu turėti tik du pirštus. Kaip
aš vadinu toks taupus režimas ekonominis. AM akordą, aš užgaunu bosą penktą, reiškia ketvirtos nenaudosiu, irgi galiu tik du pirštus naudoti. Galiu net pakeisti atveju pirštus. AM akordė, kadangi grosiu penktą ir antrą, trečią, ketvirtą, nieko pakeisti negaliu, šiuo atveju naudosiu visus. O EM nenaudoju pastatytos ant penktos stygos antram skirsnio, reiškia galiu ir nespausti. Galiu pirštų pakeisti. Matot, koks patogus sujungimas šiuo atveju gaunasi. Vietoj, kad AM ir perstatyti į EM, aišku, taip verta daryti, jeigu norit pasimokyti ir akordus. Bet jeigu sugrot ir sujungti gražiai kūrinį, tai galite pataupyti pirštus. Tik pakeliu pirštus du, palieku stovėti. Ir pamatyti tokioje pozicijoje AM akordą, irgi yra užduotis tokia gera. Va čia sunkiausia, ne, F akordas. Bet pažiūrėkite, ką galite padaryti. Nenaudom nei pirmos, nei antros stygos, kadangi arpedžio perina jau aukščiau, nuo penktos, ketvirtos, trečios, tai aš galiu nespausti bare. Aš galiu prispausti tik tai šeštą stygą ir tuos tris pirštus. Ne? Turėt žemą F akordą. C ir vėl F ir G paskutinis, man užtenka iš vis tik prispausti bosą trečiam skirsniui, nes viršui melodija vietoj renatos man antros stygos trečiam skirsnio neatsirado C, laisva antra styga. Taigi šitas pratimas jums palengvins dar ir darbą su F akordu, kadangi iš pradžių galite nespausti bare, tik vieną stygą. Ir patenkti tik F akordą per apatinės stygas. Trus aukštų, bet rokavai šiek tiek skubės. O paskui tą pirštą pamiškį leisti ir jau jį spausti. Taigi C akordą jums su F be bare iš pradžių. O paskui jau galime jį pabiškį statyti, lavinti ir dabar. Taigi rekomenduoju paruošti šitą kūrinio gabaliuką, kaip pratimą žiūrėti. Manau, bus naudinga. O jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo jau turimą žinias, nuorodą pačią.